Penkios, keturios, trys. Nežinau, einam laiptais gal? Aha. Aha. Pisi. Kaip mes čia susigrūdę. Prie vieno krūmo. Ne, tai aš eisiu priekį. Nu, snaiperiai, kuris jolo bėgsim pirmas? Turim savanorių. Kelias laisvas. Mus flankina per dešinę pusę. -2 iš gal jau mus flankino.
Kokia spalva? Tai ko tu į jį nešovė? Žiūrėjai, tą snaiperį. Hit, hit, hit. Nice shot. Net taip ilgai stebėjau, bet nemačiau tos. Молодец, молодец. Ja. Uždėjau šitą temį. Ai, tai ten žiūrėjau, okei. Tas dūmų žioptvėlių turiu. Ką sakai? Dūmų arba žioptvėlių. Sniper va, nuleisk. Biškai gal. Tu nelabai ką tu pamatys. Opam! Čia valandas, jie. Kaip? Jungeriui reikia kilmontažą daryti. Ačiū, kad už supratingumą. Matysim, ten grinai. Matau ginklą. Na, jeigu dar truputį išlystų, aš jį nusimsiu. Ne, iškišo galvą ir... Atveju tą langą 3 žiūrėjau. Ai, būtų reikia.
kad nešaudom. Kelias laisvas. Snaiperis ant dešinio stogo nuimtas. Tavo ginklas. Edi, miręs. Ai, gydytas, ne? Nu, kas buvo? Geltoni, geltoni. Kokia spalva? Nice, Ivrita, nice. Ok, sorry, apšaudžiu, bet ne čia buvo 3, tai.
Молодець, молодець, Žiauriai gerai pavarei. Hit! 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 Geras šūvis, молодець.